Visai. Taigi, ar girdit mane? Taigi, vieną pačią gražiausią naktį nusileido stebuklinga žvaigždė. Magical star. Kurios vardas? Pergalės žvaigždė. Victory star. Ir tai yra Hollywood star. Lioness žvaigždė. This is Lioness star. Ta žvaigždė mums pakuždėjo, kad mes kai tapsim penktos karjeros lyderiai, mes mylėsimės kiekvieną naktį. Valgysim pyragus, žalio maistą, tik žalio maistą, vešim šieną kaime, džiaugsimės gyvenimu. Tris mėnesius gyvensim vienoj patalpoj. Tik vienoj patalpoj. Ir dar daugiau pamiršau. Tiesiog norim pasimatyti. Everyone to sing. Hey! We are the stars. We are the stars. We are the stars. Of life. Hey!